Mr. Ambassador, good afternoon. Good afternoon. Please tell us what does it mean. Ką Japonų tautai reiškia jų naujojo imperatoriaus inauguracija? Of the new emperor. All of the Japanese people feel very happy. Visi Japonai jaučiasi laimingi, stebėdami jo didenybės imperatoriaus žengimo į sostą istorinės ceremonijas. Nacionalinės ceremonijos prasidės spalio 22-ąją, antradienį, imperatoriškuosiuose rūmuose Tokijuje. Tuesday, October 22nd, the Imperial Palace in Tokyo. I'm so pleased that President Nauseda and Mrs. Nauseda will attend. Man labai malonu, kad Lietuvos prezidentas Nausėda ir ponia Nausėdienė dalyvaus šioje ceremonijoje kartu su maždaug 200 kitų užsienio valstybių vadovų. Tam, kad visa tauta galėtų švęsti šią istorinę progą, tik šiais metais spalio 22-oji buvo paskelbta valstybinė švente. Galbūt mūsų ministro pirmininko Šinzo Abės gegužės pirmąją pasakytas komentaras gerai atspindi Japonijos žmonių jausmus. Jis sakė, žvelgdami į jūsų didenybę kaip valstybės ir žmonių vienybės simbolį greitai besikeičiančioje tarptautinėje aplinkoje, esame pasiryžę sukurti šviesią Japonijos ateitį. In the midst of a rapidly changing international situation, we are determined to create a bright future for Japan. Japonijos, kurią didžiuojamės, kuri yra taiki ir kupina vilties, ir pradėti naują kultūros erą. And to bring about a new era of culture that will. Ji klestės, kai žmonės suvienis savo širdį bei protą ir gyvens harmonijoje. Kaip eiliniai Japonai paprastai švenčia inauguraciją? Spalio 22-ąją imperatoriaus žengimo į sostą ceremonija vyks imperatoriškosiuose rūmuose, valstybės salėje Seiden. The ceremony of the enthronement of the emperor will be held at the Seiden State's Hall in the Imperial Court. It is a ceremony in which the enthronement. Tai ceremonija, per kurią oficialiai skelbiamas įžengimas į sostą, o vietiniai ir užsienio atstovai išreiškia savo sveikinimus. Vakare vyks rūmų banketas, skirtas įžengimų į sostą paskelbti, svečių sveikinimams priimti ir švęsti. Spalio 23-osios vakarą Tokijuje vyks ministro pirmininko Šinzo Abės ir jo sutuoktinės rengiamas banketas, skirtas užsienio valstybių vadovams padėkoti už tai, kad apsilankė Japonijoje. Lietuvos prezidentas Gitanas Nausėda ir ponė Diana Nausėdienė dalyvaus visose šiose ceremonijose. Sunday, November 10th. Imperatoriaus ir imperatorienės paradas vyks lapkričio 10-ąją, sekmadienį. Daugelis Japonų stebės šį paradą. Tai bus nuostabus renginys. Imperatoriaus Akihito pasitraukimas yra pirmas toks sprendimas per 2 amžius. Kaip Japonija pasitiko šį žingsnį? The Emperor Akihito, through 30 years, he has always been with the Japanese people. 30 metų imperatorius Akihito visada buvo su Japonijos tauta. Be oficialių pareigų, imperatorius daugiau nei 2 kartus lankėsi visose 47 prefektūrose. Imperatorius Akihito lankėsi stichinių nelaimių vietose, norėdamas paguosti aukas, taip pat ir 2011 metų didžiojo rytų Japonijos žemės drebėjimo vietoje. Including the great East Japan earthquake in 2011. People of Japan
greatly appreciate the Emperor Akihito's sincere effort. Japonijos žmonės labai vertina imperatorių Akihito už nuoširdžias pastangas atliekant valstybės ir žmonių vienybės simbolio vaidmenį, taip pat už daugybę jo užuojautos ir meilės žmonėms, įskaitant kenčiančius. And affection toward the people, including those in grief. On February 24, 2019, 2019 m. vasario 24-ąją 30-mečio minėjimo ceremonijoje imperatorius sakė, kad per tris Heisei eros dešimtmečius, palaikant dideliam žmonių taikos troškimui, pirmą kartą šiuolaikinėje Japonijos istorijoje nebuvo karo. Japonija yra taikos siekianti šalis, be to per šį 30 metų laikotarpį pasiekusi įvairių laimėjimų. Imperatorius Naruhito jau yra vadinamas Japonijos pirmuoju moderniu imperatoriumi, bet imperatoriaus modernumas nebūtinai geras bruožas konservatyviems japonams. Koks yra ir ateityje turėtų būti Naruhito įvaizdis? Future image, how would you describe it, of Emperor Naruhito? Emperor Naruhito, the new emperor, paid a tribute to his father while pledging to show the same devotion to his first speech. Imperatorius Naruhito pagerbė savo tėvą ir pasižadėjo parodyti tokį pat atsidavimą. Pirmoje savo kalboje, gegužės pirmąją, jis sakė: prisiekiu, kad giliai apmastysiu kelią, kurį nutiesė imperatorius emeritas, ir vykdysiu Japonijos valstybės ir žmonių vienybės simbolio pareigas. Imperatorius Naruhito studijavo Oksfordo universitete. Taip pat yra vandens transporto mokslininkas. Imperatorienė Masako gavo įsilavinimą Oksforde ir Harvarde, o prieš ištekėdama už princo Naruhito dirbo diplomate. Japonijos žmonės tikisi, kad imperatorius Naruhito savaip taps valstybės ir Japonijos žmonių vienybės simboliu. O lankydamasis daugelyje užsienio šalių kartu su imperatoriene Masako skatins draugiškus santykius ir taiką tarptautinėje visuomenėje. Tvirtai tikiu, kad imperatorius ir imperatorienė ves Japonų tautos dvasę pozityvia, idealia linkme. It was a big pleasure. Thank you.